Rietavas – ypatinga vieta, kurioje tvyro kunigaikščių Oginskių dvasia, raginanti ir šių dienų žmonės tą ypatingumą išsaugoti ir jo vedamiems kelti sau neįlinius uždavinius. Galbūt todėl šioje savivaldybėje apstu ir verslo, ir kultūros apraiškų. Viena iš bendrumą skatinančių idėjų – mero pusryčiai, kai renkamasi pabendrauti didelėje šeimoje iškilus poreikiui. Simbolinis toks pavadinimas – mero pusryčiai. Ką mes po to stogu pakišam po tais mero pusryčiais? Tai yra paprasčiausias bendravimas. Tai yra šnekėjimasis apie mūsų savivaldybės gyvenimą ir ryšius į kitas savivaldybės, kitas valstybės, apie reikalus, kurie mūsų savivaldybei atsiranda kiekvieną dieną. Atsiranda naujų idėjų, naujų darbų, naujų užduočių ir tiesiog tas reikia išspręsti. Šitą idėją pavadėjau iš Amerikos. Liūtų klubas toks yra. Lainstai tikrai, čia buvo laikų, čia turėjau. Ir Amerikoje teko pabūti viešnagėje ir teko pabūti jų pusryčius. Jie iš tikrųjų kepa kiaušinienę. Pagyvenę žmonės, susirenka tie daugiausiai, dauguma pagyvenusių žmonių, turtingų žmonių, milijonierių, ir kepa kiaušinienę, valgo ir tarpsi. Pat sporto klubą reikia paremti. Kiek duosi, aš duosiu kiek, ten aukcionus visokius daro, žaidimus toks. Bet ta idėja tai užstrigo ir ačiū Laimai, kad kažkaip mes susišaukėm iš vienos pusės tiek verslo, tiek mero, tačiau svarbu pavadinti, svarbu pateikti idėją, kad sureikšti ir spręsti bendruomenės problemas. Nes tai tikrai labai svarbu yra ir meras tikrai tapo iš tikriausiai dalykus, kad supajuto, kad mes verdam savo sultise ir kiekvienas veikiam be galo daug ir labai daug svarbių dalykų atliekam. Tačiau nėra galimybės, nebuvo gal sakyti mane, gal ir buvo kažkaip tai kažkoks tai būdas, gal tarybos posėdžių metu, kada išsiaiškina, kada kas veikia. Bet va taip neformaliai, kad mes galėsime susirinkti ir pamatyti ir parodyti vieniems apie kitus, tai kad mes veikiam ir kartu dalyvaujant valdžios atstovam, vietos valdžios atstovam, patiems pagrindiniam iškė, galime ir pajudinti kažkokius tai kantelius, kurie pajudėjo. Tai va, tai viena apie tai mes irgi šiandien susirinkom. Ir šiandieną tokia labai provokuojanti tema, sakyčiau, ar pelninga verslui ir kultūrai bendradarbiauti. Nu, to pelno taip iš pirmo žvilgsnio, kaip ir kai kam nelabai didelio išeina, taip iš pirmo žvilgsnio. Bet įsigilinus ir aš manau, kad šiandien iš mūsų dalyvių pasisakymų paaiškės ir išgryninsim tos reikalus, išryšinsim tos perliukus, vadinkim taip. Vien tik pelno siekimas, vien tik išgyvenimas, kiek patiem duot. Ir kas mes esam? Mes esam bendruomenė, ar esam nu, kažkokie tokiem išsluoksnių atskirų sudaryti, ir kaip mes galim tarpusavį susijungti. Ten tikriuose lygmenyse ir tai yra na, tokia sunki, sakyčiau, netgi tema. Ir tiesmukiškai pasakyti, tiesmukiškai ištemt šitą naudą, kad ir verslui, sakykime, iš kultūros ar dar iš kažko, iš menų kokių, tiesiog tiesmukiškai to nepadarys. Kaip jungti meną ir verslą, kad šis bendradarbiavimas teiktų naudą abiems pusėms? Labai svarbi šių dienų tema – identiteto arba savasties paieška, sakė strateginės savivaldos instituto projektų vadovas Stasys Paulauskas, pateikdamas pavyzdį, jei rietaviškiai vaišina brazilišką kavą ar turkiškais saldumynais, tai kuo pasireiškia tuomet jų rietaviškoji savastis? Būtina savo atsakyti klausimą, kas esu ir kuo tai įrodau. Šiame kelyje drauge turi dirbti ir verslo, ir kultūros sektoriai, kada bu jaustusi pilnaverčiais. Verslas, sukurdamas materialų į produktą, neturi žemesniais laikyti tų, kas kuria dvasinį produktą. Žemaitijos kolegijos direktorius Jonas Bačinskas sakė esąs įsitikinęs, jog daugelis verslo žmonių nėra abejingi kultūrai. Tačiau, vertindamas visuomenės poreikį, abejoju, ar santykis yra tolygus.
Rietavo Mykolo Kleopo Oginskio meno mokyklos direktorė Rita Urniežienė džiaugiasi bendradarbiavimu su Rietavo verslo ir informacijos centru ir mano, jog abipusis verslo ir meno bendradarbiavimas yra puikiai idėja. Jai pritarė verslo informacijos centro projektų vadovė Rasa Baliulevičienė, ypatingai vertindama Rietavo išskirtinumą. Uždarosios akcinės bendrovės Kauno Šilas vadovas Vytautas Adomavičius sakė teisingai buvus minčiai įsikurti Rietave. Čia labai sėkmingai dirbame, džiaugiamės šilta žmonių aplinka. Pristatyti save, savo veiklą, padiskutuoti apie verslo ir meno santykį, į mero pusryčius atvyko Rietavo žirgyno atstovas Ričardas Astrauskas, grafinio dizaino menininkė Rimantė Stankevičiūtė, savivaldybės geodezijos specialistas Mantas Viržintas, dailininkai Birutė Fiodorova, Virginijus Bizauskas. Rietavo klebonas Antanas Gutkauskas patvirtino seną kaip pasaulis, tačiau labai gilia tiesa, jog kiekvienas žmogus yra sutvertas gyvenimui ir darbui. Uždarosios akcinės bendrovės Plungės Lagūna vadovas Almutis Bieliauskas diskutavo apie pastovius kultūros rėmimo ir verslo bei kultūros bendradarbiavimo kriterijus. Rietavo savivaldybės Renėjos Oginskio viešosios bibliotekos direktorė Nijolė Krajinienė dėkojo merui už puikią mero pusryčių idėją, kai galima nuo širdžiai pasikalbėti, ir akcentavo, jog kunigaikščiai Oginskiai Lietuvai, ko gero, buvo dievo dovana. Kvietė į biblioteką, kur daugeliu klausimų galima rasti atsakymus. Mūsų trečiojo amžiaus universiteto dalyviai – tai vakarykščiai verslo ir kultūros žmonės, sakė trečiojo amžiaus universiteto vadovė Alvyra Andrijauskinė, pabrėždama, jog tai žmonės dar labai aktyvus, trokštantys veiklos, kurie daug vietos sužima etnokultūros puoselėjimas. Sauslaukio statyba generalinė direktorė Irena Kirklienė priminė įmonės ir kultūros bendradarbiavimo idėjas, kurias ir toliau ketinama puoselėti ir plėsti. Rietavo Lauryno Ivinskio gimnazijos direktorė Regina Litvinienė, kuriai neretai tenka prašyti įmonių rėmimo, sakė, jog prašytojo vaidmuo visuomet sunkus. Ypatingai dėkojo Plungės Lagūnai, tai kilniaširdiškai suprantančiai. Daug minčių šią temą išsakė Rietavo Oginskių muziejaus direktorius Vytas Rutkauskas. Jos skirtos Oginskių vardo ir Oginskių idėjų nemarumui išsaugoti. Mero pusryčiuose prisistatė Veikiam LT organizacija, veikianti socialinėje ir kultūros sferose. Jos vadovė Dana Lukauskienė ypatingai akcentavo savanorystės svarbą. Neseniai veikiančios baldų įmonės vadovai prisipažino, jog dar sunku patiems daug investavusi verslą būti labai atviriems kultūrai. Rietavo verslo informacijos centro direktorė Laima Dotskevičienė priminė, jog siekiant dalyvauti tarptautinėme projekte verslo ir kultūros bendradarbiavimas, jau nemažai dirbo darbo grupė, tačiau labai svarbi ir būtina vietos verslo ir kultūros atstovų nuomonė. Jos mintį tęsė viešosios įstaigos Lietuvos inovacijų centras konsultantė Asta Šukienė. Retas, ko gero, sunkiai įsivaizduoja, kad gali būti kažkoks tai konkretus pelnas arba konkretus pinigai iš tos verslo ir meno partnerystės. Tačiau pasidomėjusi ir pasigilinusi į šitą sritį, aš atradau visai nesenus praeitų metų Jungtinės karalystėje ir Jungtinės karalystės atliktus tyrimus, kurie ir rodė, kad verslas, bendraudamas su menu, su kultūra, įsileisdamas kultūrą ir meną į savo terpę, į savo organizaciją, gali turėti netgi devynis sritis, kurios galų gale atneša jam pelną. Tai yra konkrečiai pinigais matuojama nauda. Šiuolaikinis verslas susiduria su kūrybiškumo problema pritaikant konkurencingą verslą. Svarbu, jog įmonėse būtų sužadinta savišvietos svarba. Taip didinamas įmonės įvaizdis ir reputacija. Estetiška aplinka, kurioje yra meno kūrinių, skatina kūrybiškumą, profesinį tobulėjimą. Menas padeda užmėgsti ryšius, palaikyti sėkmingesnius įmonės vidaus ir išorės santykius – kalbėjo Asta Šukienė, pristatydama projekto idėjas. Pietų Baltijos programos projektas Verslo ir kultūros partnerystė
siekia sukurti veiksnes verslo ir kultūros partnerystės struktūras visose keturiuose projekto regionuose – Lietuvoje, Lenkijoje ir Vokietijoje. Pagrindiniai naudos gavėjai yra dalyvaujančių regionų kultūros institucijos, kita tikslinė grupė – tų regionų įmonės ir verslininkai. Projekto siekis – suformuoti efektyves verslo ir kultūros partnerystės struktūras, kurios sukurs ir gyvendins naujas ilgalaikės finansavimo ir paramos schemas kultūros renginiams ir vietovės identitetui vystyti. Viešoji įstaiga Rietavo verslo ir informacijos centras, šio projekto partneris, yra atsakingas už kultūros ir verslo partnerystės koncepcijos parengimą ir pritaikymą Rietavo savivaldybėje.